Labas vakaras. Matau, kad dar nieks nepasijungęs, tai dar palauksim. Šiandien labai įdomi tema. Apie asmeninės ribas. Man jinai pati labai padėjo. Va, jau jungiasi po rakyčių. Tai vat, kaip ir minėjau, šiandien kalbėsime tema asmeninės ribos. Tai yra egoizmas ar savęs saugojimas. Tai kaip ir tęsinys iš tikrųjų praeito laivo, iš tikrųjų ne, apie kritiką, kur kalbėjau, kas norės pasižiūrėkit. Nes kritika, kai žmogus kritikuoja kitą, jis peržengia mūsų asmeninės ribas. Bet dabar nuo pradžių, ne? Šiandien, kaip sakant, tęsiu tą patį ciklą apie savivertę ir trumpai pradžioje truputį pakalbėsiu apie žmogų, kurio yra aukšta savivertė. Nes iš tikrųjų susiduriu dažnai ir tarp savo klienčių ratų, labai ypač dabar dažnai, kad tai nepasitikė savim, tai jau žema savivertė ir kiti dalykai. Tai žmogus su aukšta savivertė, tai yra vienas iš punktų, tai yra turi savo nuomonę. Jisai nekeičia tos nuomonės kas 5 minutės ar ten kas 5 sekundės. Jeigu, kaip nežinau, kažkokia tai grupė žmonių turi nuomonę, aš tarsi pritampu irgi sakau taip, aš irgi pritariu. O jeigu po kurio laiko keičiasi tos grupės nuomonė, tas žmogus irgi pakeičia nuomonę. Jis neturi stuburo. Jisai nenori iškristi iš rato, iš bendruomenės, iš, nežinau, kaip bandos, jeigu taip galima sakyti, ir jis tą pakeičia nuomonę. Žmogus aukšta savivertė visą laiką turi savo nuomonę. Gal jinai bus ir nepatogi, gal ir bus, pavyzdžiui, nedrąsu ją laikyti, išsakyti ar turėti, bet iš tikrųjų jisai tvirtai laikysis jos ir nekis kas kiekvieną minutę. Tai nereiškia, kad žmogus su aukšta savivertė negali po kurio laiko apskritai pakeisti nuomonę, ne? Nes gal jisai domisi kažkuo, tai galbūt jo suvokimas pasaulio pasikeitė. Bet esmė tame, kad jis nekeičia savo nuomonės, nežinau, pasikeitus aplinkoje ar sociume esančių žmonių nuomonė. Iš karto bando prisitaikyti. Taip pat žmogus aukšta savivertė žino, ko jisai nori ir žino, kas jisai yra. Labai didelė dalis žmonių apskritai nežino, ko nori. Vat kaip praeitais metais, o gal šiemet, nebeatsimenu, sausio mėnesį, man vedžiau mokymus apie tikslų kėlimą. Ir beveik pusė dalyvių sakė moterų, kad aš gyvenime niekada tikslų nesikėliu. Aš nežinau, kam tie tikslai, nes jie neišsipildo. Nes žmogus tiesiog nemoka norėti. Jis nežino, kaip norėti. Ir tai iš tikrųjų susiformuoja dar vaikystėje, kai mums tėvai neleidžia išreikšti savo nuomonės, arba, pavyzdžiui, aš sakau, noriu iš tos ugnelės, tu neaiškink, aš suaugusia žinau, ką reikia rengtis, arba žinau, ką reikia valgyti, arba kur reikia mokytis ir kokį būrelį lankyti, ne? Ir vaikas tada nežino, ko jisai nori. Ir kai jis užauga, jis irgi nežino, man nieko nereikia. Ką pasakys iš šono? Okei, gerai, sutinku. Tai vat, žmogus aukšta savivertė iš tikro girdi save ir žino, ko jisai nori ir žino, kas jisai yra. Taip pat žino savo poreikius, žino savo interesus. Kitas punktas, tai yra žmogus aukšta savivertė moka atstovėti savo ribas. Apie šiandien jas plačiau pašnekėsim. Kadangi jisai žino savo norus, žino savo interesus, žino savo poreikius, jaučia, kada kitas žmogus tarsi įlenda į jo erdvę ir jisai moka atstovėti. Pasakyti ne, pasakyti prašau taip nekalbėti, man tai nepatinka, ne, jis atstovi savo ribas. Taip pat žmogus aukšta savivertė pasitikė savimi ir savo kompetenciją. Jisai žino savo vertę. Ne taip, kad iš šono tik vertinimo būdu jisai supranta savo vertę, bet jisai žino savo vertę, tą tokį stuburą. Kaip sakant, myli ir priima save, visokį. Tik čia su myli ir priima save yra labai daug niuansų iš tikrųjų. Ypač žmonės būna, taip sako, myliu save, tai aš sau galiu viską leisti. Ir čipsus, ir bulves, nežinau, ir nesportuoti, ir pyragėlius kiekvieną dieną, juk aš myliu save. Bet čia iš tikrųjų jau nėra meilė savo, tai yra tiesiog saviapgaulė. Kai myli save, tugi žinai, kaip, pavyzdžiui, kai kažkas kenkia, tugi neduosi, pavyzdžiui, aš myliu, pavyzdžiui, vaiką, ne, aš žinau, kad daug cukraus yra blogai, aš jam neduosiu to daug cukraus, o savo jau galiu duoti, nes aš myliu save. Tai vat su meilė savo irgi yra tam tikri niuansai. Ir taip pat žmogus, kuris turi aukštą savivertę,
jisai moka atstovėti kritiką. Jisai gali atremti tą kritiką arba jisai netgi nekreips į tą kritiką, nežino, kodėl ta kritika yra reiškiama jo pusė. Apie kritiką, jeigu kas neklausėte, tai paklausykit praeitą trečiadienį, berods aš vedžiau laivą, yra pas mane ant sienos, tai paklausykit apie kritiką ir tada iš tikrųjų man tas suvokimas labai padėjo aiškiai suvokti, kodėl žmonės kritikuoja ir lengviau tai žiūrėti. Tai va. O šiandien mes kalbam apie asmeninės ribas, o tiksliau truputį aš noriu dar atskirti du terminus tokius. Labai mažai lietuviškoje literatūroje radau, kad taip atskirtus laiką viską vadina asmeninės ribos, bet iš tikrųjų yra asmenybės ribos ir asmeninės ribos. Asmenybės ribos tai yra bendravimo taisyklės su kitais žmonėmis, kuomet aš jaučiuosi komfortiškai. Tai yra, aš turiu susikūrusi kažkokią tai taisyklių rinkinį, apie juos toj paaiškinsiu, kas tai per taisyklės, kurių pagalba man bendravimas su kitais žmonėmis yra komfortiškas. Man yra patogu. O jeigu yra peržengiama, tada aš jau sakau, stop, tu peržengi mano asmenybės ribas. Kad lengviau suprasti asmenybės ribas, taip duosiu pavyzdį, duosiu tokį metaforą per valstybės ribas. Ne? Jeigu yra kažkokia tai valstybė, toj pasuksiu kamerą, yra valstybė, ne? Kažkokia tai. Čia yra jos ribos. Čia yra valstybės teritorija. Ne? Aš kur rašau, čia taip. Čia yra valstybės teritorija, čia yra riba. Riba tai yra įvairūs, jeigu valstybė žiūrėti, taip siena, ne? Ir ta siena, kaip sakant, ne tik kad ribojama, bet yra įvairūs valstybės įstatymai, įsakymai, dekretai ir taip toliau, ką galima į tą. Gal raudoną paimti, paimsim raudoną, kad geriau matytųsi. Ką galima įvežti į tą valstybę, ar išvežti, ne? Ir ką galima, ir ką negalima. Apsprendžia valstybė, ne? Ką įleisiu įvežti į mano valstybės teritoriją ir ko neleisiu įvežti. Tai vat lygiai tas pats su asmenybės ribomis. Asmenybės žmogutis yra, nelabai aš moku piešti, jis turi kažkokias tai ribas. Ir asmenybės ribas įeina, tai yra vertybės mano, įsitikinimai įvairūs, gebėjimai, mano elgesys, viskas, tai yra mano asmenybės riba, tai yra mano asmeninė teritorija. Ir būtent kai aš nusistatau taisyklės, kaip žmonės turi bendrauti su manimi ir kaip man yra komfortiška, kaip žmonės bendrauja su manimi, aš neįleidinėju bet ko į savo teritoriją, o jeigu kažkas lenda, aš pasakau stop. Tai vat taisyklės yra, asmenybės ribos tai yra tos taisyklės. O asmeninės ribos tai yra, kiek aš leidžiu tas ribas pažeidinėti. Ir iš tikrųjų asmeninės ribos tai yra ligotos asmeninės ribos ir sveikos asmeninės ribos. Ir jeigu yra sveikos asmeninės ribos, aš tikrai jas spėju atstovėti ir neleidžiu save teršti, kaip sakau, įvežti visokio brudo pas save į teritoriją. Jeigu mano asmeninės ribos yra ligotos ir dažniausiai tos ligotos susiformuoja dar vaikystėje dėl įvairiausių priežasčių, aš šiandien apie tai nekalbėsiu, gal kitam laive. O jeigu daugiau suprasti ir apskritai suvokti asmeninės ribas ir kaip jas mokėti atstovėti, tai visą apie tai kalbu savo kurse, kalbėsiu tiksliau kurse gegužės mėnesį savivertė. Tai jeigu norite, tikrai registruokitės. Tai va, grįžtam prie asmenybės ribų ir asmeninių ribų. Tai asmeninės ribos, kai aš leidžiu kiek. Ir aš jeigu tu nejaučiu ribų, nes jos yra peržengtos, aš turiu įtikti, patikti, turiu nusileisti ir taip toliau, nes buvo pažeistos jos vaikystė, aš leidžiu kitiems eiti mano teritoriją asmenybės ir daryti, ką nori. Aiškinti, kaip aš turiu gyventi, aiškinti, su kuo aš turiu miegoti, aiškinti, nežinau, ką veikti, su kuo kalbėti, kaip kalbėti ir taip toliau. O kai mano sveikos asmeninės ribos, aš neleidžiu nieko savo teritoriją, tam tikrą, ne? Aš nusistatau. Tai vat, kad aiškiau būtų, kas yra asmenybės ribos ir kokios taisyklės būtų, kad komfortiška man būtų kalbėti su žmonėmis, tai yra svarbu nusistatyti, tokius susirašyti iš tikrųjų, kaip būtent aš žmonėms
kaip kitiems žmonėms bendraujant su manimi negalima elgtis. Aš susirašau. To negalima daryti, to negalima daryti, to negalima daryti. Ir tada pasirašyti galima, kodėl taip negalima daryti ir tada ko aš noriu vietoj to. Nes dažnai būna, kad žmonės žino, ko nenori, o kartais ir net ir to nežino, bet nežino, ko vietoj to nori. Tai vat, kai aš susirašau punktus, susirašau, ko aš nenoriu, kad kiti žmonės su manimi elgtųsi, aš pasirašau, kodėl aš nenoriu, kad taip elgtųsi, nes ar man nepatinka, ar man pažydžia kažką ir taip toliau. Ir kitas dalykas, ko aš noriu. Dabar paduosiu pavyzdį, kad būtų aiškiau. Pavyzdžiui, aš nusistatau, kaip kreiptųsi mane, ne? Nes draugai mane kreipiasi Agnė, bet kartais būna ir Agnytė. Ir paskutiniu metu man labai nebepatinka žodis, kai mane kreipiasi Agnytė. Man jau 44 metai, kodėl, ne? Man nepatinka. Aišku, kai kuriem dar leidžiu. Mamai tikrai leidžiu ir taip toliau. Dar yra Agnulė, kai mane kreipiasi, bet čia nuo studentų laikų, nes šitoks yra tokių dalykų, kur tam tikriem draugam leidžiama, ne? Bet kai aš atsimenu, sėdėjau su drauge kavinėje ir kažkokie tai ten vyrukai kažką bandė kabinti, kažką kalbėti ir sakė, koks vardas, sako Agnė, ir pradėjo mane Agnuličką ar ten kažkokius tai visokiais uličkom vadinti, sakiau, stop, aš esu Agnė, ne? Aš nustatau, kaip į mane kreiptis. Nepatinka, pavyzdžiui, man, kai mane kreipiasi ponė, ne? Aš Agnė. Kai kam leidžiu sakyti jūs, kitiem neleidžiu sakyti jūs, tik tai tu. Taip, tai vat, aš nustatau ribas, kaip su manim reikia kalbėti, kaip aš noriu, kad su manim kalbėtų. Taip pat, pavyzdžiui, kitas irgi nuomonės išsakymas. Jeigu aš neprašau tavo nuomonės, būk malonus, nesakyk savo nuomonės. Aš jeigu norėsiu, aš laiką paklausiu. O jeigu aš norėsiu profesionalios nuomonės, aš nueisiu pas tą žmogų, kuris atsakingas, kuris žino ir yra specialistas tos srities. Bet čia yra mano taisyklė. Ir kiekvienas žmogus nusistato savo taisyklės, kad būtų aišku, ką aš leidžiu ir ko neleidžiu kitiems žmonėms bendraujant su manimi. Ir iš tikrųjų, be šitų dalykų, ką leidžiu ir ką neleidžiu, yra dar susirašyti ir, kaip sakant, suprasti tokias vadinamas asmenybės ribų įsitikinimus, ne, tokius vidinius palaikančius įsitikinimus. Tai yra, kuo aš tikiu. Aš jums paduosiu tokių pavyzdžių, aš irgi buvau rašiusi savo pavyzdžius, ne. Aš turiu teisę, pavyzdžiui, atostogauti viena. Tai yra mano įsitikinimas. Yra tokių žmonių, kurie man aiškino, kad yra negalima atostogauti be šeimos, yra blogai, kokia tu mama ir taip toliau, o aš turiu įsitikinimą. Aš atostogauju minimum vieną kartą su šeima, vieną kartą su vyru ir vieną kartą viena. Tiesiog. Tai yra mano įsitikinimas, nes atostogų metu nuo šeimos aš pailsiu, aš pasikraunu, tai reiškia, kad jie mane nuvargina, bet aš pasikraunu ir man tai reikalinga, kitam žmogui galbūt nereikalinga. Čia kiekvienas sprendžia pagal save ir kiekvienas dėl to tuos įsitikinimus ir taisyklės rašosi pagal save, bet man to reikia. Aš dar mėgstu sakyti, kad, kaip sakau, pailsėjus mama, tai yra laiminga mama arba laiminga žmona yra laiminga šeima. Tai vat, aš to vadovaujuosi ir neleidžiu kitiems man aiškinti, kiek ir kaip aš turiu atostogauti. Jeigu kažkas paprunkščia, tai čia jų reikalas. O mano reikalas gyventi taip, kaip aš noriu. Taip, kokie dar, pavyzdžiui, įsitikinimai gali būti. Tik aš nešu atsakomybę už savo elgesį ir jo pasiekmes. Ne, kažkas atsitinka, aš prisiemu atsakomybę, kas atsitiko su mano gyvenimu. Aš nekaltinu kitų. Aš vėl galiu pažiūrėti, jeigu kažkas kažką man padarė, gal tai, kaip sakoma, žmogus atspindi mane, ką aš kažko nepadariau. Taip, aš galiu taip svarstyti, aš nekaltinu kitų. Tai būna situacijų, kurios yra nemalonios ir nefainos, bet aš tada peržiūriu, bet nekaltinu kitų. Aišku, nekaltinu savęs, nereikia irgi savęs užsigraužti. Taip, einam toliau, kokie dar čia gali. Aš sprendžiu, kada atsiprašinėti, pavyzdžiui. Kada aš jaučiu, kad aš, tikrai, nesąmonę padariau, aš tikrai eisiu, atsiprašysiu. Bet tikrai ne kiekvieną kartą, jeigu žmogus supyko ant manęs ir aš nejaučiu kaltės, aš visiškai nejaučiu kažko blogo padarius, aš neinu atsiprašinėti.
Tai nereiškia, kad paskui kažkas nepasikeis. Bet aš sprendžiu, kada atsiprašinėti. Aš turiu teisę sakyti, pavyzdžiui, ne. Aš turiu teisę persigalvoti ir pakeisti nuomonę. Irgi. Čia yra mano įsitikinimas ir aš jo vadovaujuosi. Ir dar porą, aš turiu teisę klysti ir už klaidas irgi atsakau aš. Nes aš nesu, nežinau, superwoman, aš esu moteris, žmogus paprasčiausiai, kuris gali klysti. Tai va tie įsitikinimai ir nusistatyti taisyklės, tai leidžia mums apibrėžti mūsų asmenybės ribas, mūsų tą asmeninę teritoriją, ne? Asmeninė teritorija. Tai aš žinau, ką aš galiu leisti įvežti savo teritoriją ir ką ne. Ką neleisti. Nes kai nežinau apskritai, tada, žinot, kaip būna, kai yra peržengiamos asmeninės ribos, žmogus gali net nesuprasti, bet emocija ir būsi išduoda. Aš jaučiuosi nemaloni, mane sunervavo, kodėl jis taip galėjo pasielgti ir taip toliau vyksta toks emocijų šturmas ir tada nesupranti, kas vyksta. Bet kai nusistatote savo asmeninės tas taisyklės, kaip kiti žmonės gali su jumis elgtis ir ko negali daryti bendraujant su jumis ir taip pat kažkokius tai vidinius įsitikinimus, tuos svarbius, tada jūs galėsite atstovėti savo asmeninės ribas. Dar vienas dalykas, labai yra svarbu, kad jūsų šitų įsitikinimų tarpe būtų šitie du įsitikinimai, būtinai. Tai vienas yra mano interesai svarbus, arba dar kitaip, kad aš pats svarbiausias žmogus savo gyvenime, ir kitas, aš turiu teisę gyventi taip, kaip aš noriu. Nes jeigu šitų įsitikinimų nebus pas jūs toje, nežinau, taisyklių sąraše, jums labai bus sunku atstovėti savo asmeninės ribas. Kodėl? Todėl, kad kai žmogus, žinot, mūsų tas irgi iš vaikystės padaryta, kad nebūk egoistas, nebūk egoistas, negalvok tik apie save, galvok apie kitus, kitų interesai yra svarbiausi ir taip toliau. Ne, interesai yra mano svarbus, o paskui aš jau žiūriu kitų. Tai nereiškia, kad aš... Bet čia ir painiasi tas egoizmas ir meilė savo ir saugojimo savęs. Nes kai žmogus yra egoistas, jisai, aš anksčiau galvojau, kad egoizmas ir meilė savo yra labai tokia plona riba tarp jų. Dabar aš truputį atskyriau, pasimokiau truputį, gavau kitų žinių ir pakeičiau savo nuomonę. Tai irgi mano vienas iš įsitikinimų, ne? Meilė savo tai yra, kai aš girdžiu save, kai aš žinau, ko aš noriu, aš žinau, ko siekiu ir aš neleidžiu kitiem kištis į mano gyvenimą. Egoizmas tai yra, kai aš pradedu norėti, kad kitas žmogus būtų toks, kaip aš jį noriu matyti. Per pavyzdį duosiu. Sakykime, aš esu egoistė mama. Ir aš noriu, kad mano vaikas visą laiką susitvarkytų kambarį, visą laiką įdėtų į šitą lėkštę indaplovę, visą laiką klausytų manęs, nesimuštų su broliu kitu ir sesė, apskritai paskui gal baigtų kokius 3 aukštuosius, baigtų su raudonu diplomu ir taip toliau, ne? Aš uždedu lūkesčius savo vaikui. Tai vat aš čia egoistas, aš noriu jį pakeisti. Ypač egoistės mamos būna ir tėvai, aišku, būna, kai mes norime per vaiką įgyvendinti savo svajonės. Aš lankiau kažkokius šokius, aš noriu, kad man nepavyko, tai aš dabar savo vaiką vesiu būrelį, nes jis, kad ir gal turi talį, bet jis gal nenori. Aišku, yra niuansų, kur kai kada vaikai nuslysta dėl kitų priežasčių, tai reikia labai stebėti. Bet čia aš tokį tendenciją yra, ne, kai vaikas nebenori visiškai, o mama, ne, tu turi varyti, tu privalai ir taip toliau. Nes įgyvendina, nes jinai turi lūkesčius, kad tas vaikas bus toks, kokį jinai nusipiešė. Va čia yra egoizmas. Žmogus neturi teisės, kaip sakant, keisti kito žmogaus. Neturi mano vaikas atitikti mano lūkesčių. Jisai turi pilną teisę būti kitokiu, negu aš noriu. Taip? Tai va čia yra egoizmas, kai aš noriu pakeisti kitą žmogų ir užsidėjus kažkokius lūkesčius. Bet jeigu aš rūpinuosi savim, aš atstoviu savo ribas, aš pasakau ne, aš esu pirmas žmogus, svarbiausias žmogus savo gyvenime, čia yra ne egoizmas, čia yra meilė savo, čia yra savęs vertinimas ir žinojimas, kas aš esu. Irgi per pavyzdį dar duosiu tokį vieną variantą, pavyzdžiui, kai interesai mano yra svarbiausi. Čia tokį pavyzdį iš vienos klientės. Jinai
yra šita, kaip jinai, nekilnojamo turto agentė, ne, ir pardavinėja butus, ir parduoda butų, gauna kažkokius tai komisinius. Ir aišku, jos mama visą laiką prašo, kad jos mamos draugiams, tos kaip padeda parduoti butą arba ten dar kažką, tų komisinių neimtų. Ta moteris, mano klientė, kaip gera dukra, ne, gerai mama, aš padarysiu tavo draugiam nuolaidą, ne, nepasakysiu ne. Bet ką jinai daro? Jinai kenkia savo iš tikrųjų. Kodėl? Dėl to, kad žiūrėkit, jinai atsisako komisinių, jinai nori būti gera mergaitė, įtikti mamai, nes neprieštrausi mamai, nes nenori susipykti su mama, čia vėl nepasitikėjimas savimi konfliktos arba dar kiti dalykai. Ir tada kaip sakant, jinai praranda pinigus, o praranda pinigus ne jinai, o praranda pinigus jos, pavyzdžiui, vaikai. Jinai negalės, negavus to komisinio, nupirkti savo vaikams kažko tai, arba negalės su vaikais išvažiuoti atostogų su šeima. Tai vat mes, kai negirdim savęs, nežiūrim savo interesų, mes iš tikrųjų labai kenkiam ir savo, ir va tam artimam ratui. Todėl labai yra svarbu pastatyti pirmiausia save, o ne kad įtikti visiems, ypač su tom nuolaidom labai stipriai, ne, padaryk man nuolaidą, ypač draugai, ne, kaip prašo nuolaidų ir taip toliau. Žmogui reikia užsidirbti ir tai yra normalu, o jeigu tau nepatinka, tu tada eini kitur. Tas draugų ypač labai mėgėjimas yra, kad darytų didelės nuolaidas arba visai net nemokamai. Čia žmogaus darbas, tu nevertini žmogaus. Ir dar vienas toks yra dalykas labai yra fainas, ne fainas, kaip čia sakyti, kai mes gailim kažkam tai kažką sumokėti, čia tokia karma vadinama, ne, karminis managementas. Tada atsitinka taip, kad paskui, pavyzdį turėjau klientę, sakau, aš nesuprantu, su mano klientais kažkas darosi, jie arba nesumoka, arba reikia išpešinėti pinigus, arba dar kažkas, tai sakau, okei, o kaip tu gyvenime, aš tada jos paklausiau, o kaip tu gyvenime sumoki kitiems? Nu, sako, jo, sudėtingai, gaila, man aš visur prašau nuolaidos. Nu, tai va, sakau, grįžta. Tai va, tas karma, kaip sakau, is a bitch, kaip sakoma, ne? Tai va, visą laiką yra svarbu, tai aš nesakau, kad reikia numot rankas ant kitų žmonių, kad kiti nesvarbus, ne, bet pirmiausia pasakyti interesą savo. Savo interesą, kas aš esu, ta prasme, kas man yra svarbu. Ir aišku, tas antras punktas, kad aš turiu teisę gyventi taip, kaip aš noriu. Nes mes kiekvienas gyvenam iš, atsimena tą piramidę, kur aš praeitose eteriuose piešiau, ne, dabar nenupiešiu, kad žmogus, kaip jisai žmogus, kuo save laiko, tai atsispindi jo elgesyje. Ne? Jeigu aš pasitikiu savim, aš vertinu save, tai atsispindi mano elgesyje. Arba jeigu aš nepasitikiu savimi, atsispindi mano elgesyje. O elgesį įtakoja mano įsitikinimai, vertybės ir įvairiausi motyvai. Tai mano motyvas gyvenime, pavyzdžiui, kažkur, nežinau, pavyzdžiui, su tom pačiom atostogom, ne motyvas, o vertybė ir įsitikinimas yra vienas. Kitas žmogaus yra kitas, bet tai nereiškia, kad aš turiu gyventi taip, kaip kitas žmogus įsitikinęs ir jo yra vertybė. Jeigu vieno žmogus vertybė turėti šeimą ir vaikus, o kito galbūt vertybė tiesiog gyventi su vyru ir viskas ir neturėti vaikų. Ir mes neturim teisės jokios aiškinti ir kritikuoti, kodėl jis taip pasirinko, nes pilnavertė šeima yra tik tai su vaikais ir taip toliau. Taip? Kad giminės pratęsimas čia yra kita tema, bet apskritai mes neturim teisės jokios aiškinti kitam žmogui, kaip gyventi. Tai vat aš, tie dar kartą pakartoju, 2 įsitikinimai, ne? Aš pats svarbiausias žmogus pasaulyje, ne, net atsiminkit lėktuvuose. Tai pirmą, tą dujinę vos nepasakiau, deguonės kaukę dedasi mama, nu, arba suaugęs, o paskui tik vaikų, ne? Aš išgyvensiu, aš būsiu stipri, aš turėsiu resursų, ne, jeigu aš interesų savo, aš pailsėsiu, va, tos atostogos, aš pailsėsiu, aš nusipirksiu galbūt kažkokį daiktą, aš, nežinau, pavalgysiu, čia tokius banalius, žemiškus duodu, bet aš skirsiu dėmesį savo. Ir aš atsigausiu, tada reiškia, aš turėsiu resursų, pasirūpinti savo šeimą, savo vaikais, duoti dėmesio savo vyram ir, aišku, būti resurse ir dirbti su savo klientais, kuriems reikia pagalbos. Dėl to, pirma, svarbiausia esat jūs. Ne egoizmas čia. Čia yra meilė savo. O kitas, kad aš turiu teisę gyventi taip, kaip aš noriu.
ir niekas neturi teisės aiškinti kaip. Aišku, jeigu mano kažkokie tai interesai, teisės, kaip sakoma, ne, laisvės ir taip toliau jau kabina kito žmogaus, susiduria su kito žmogaus teisėmis, jau čia jau nėra visiška, kaip sakant, laisvė. Čia jau truputėlį reikia atsižvelgti kitą žmogų. Bet pasirinkti, kaip gyventi, tai va. Tai reziumuojant, egoizmas yra tada, kai aš noriu pakeisti kitą žmogų ir kad noriu, kad jis būtų toks, kokio lūkesčius aš įsivaizduoju. O saugojimas savęs, meilė savo, tai vat čia yra visai kas kita. Yra asmeninės ribos, kai aš atstoviu savo asmeninės ribas, kai žinau ir leidžiu, kaip žmonėm komunikuoti su manim, kaip bendrauti su manim. Čia yra visiškas ne egoizmas, o yra tiesiog savęs saugojimas ir meilė savo. Tai va. Tai tiek šiam kartui. Padėkit širdučių, pliusiukų ar ką nors, nes šiandien vėl viena kalbu, bet tikiuosi buvo naudinga, gal kažką išsinešite. Iš tikrųjų siūlau va šitos laivus pasižiūrėti ne vieną, ne du kartus, nes kai kurios temos įeina vėliau netgi, po kurio laiko aš šitą temą, nežinau, aš po kokių man gal pusės metų tik tai dėjo pilnai, kas tai apie ką yra. Tai vat tiesiog siūlau, kad įeitų ir suprasti, kad tas, žinot, instaliuotųsi, klausytis keletą kartų. Tai va. Tai ačiū Jums, kad prisijungėte, ačiū, kad klausėtės. Kitą savaitę, ketvirtadienį vėl laivas, kitą savaitę kalbėsime apie kaltę, man atrodo, kaltę ir gėdą. Va. Ir gėdą aš kalbėsiu ne viena, o su Viktorija, mano svečias bus, autentiškos mokyklos įkūrėja, ir mes vat būtent kalbėsime, ypač, kai mes atstovėm savo asmenės ribas, ypač, kai tik pradedam atstovėti savo asmenės ribas, mes pradedam jausti gėdą, kaltę ir kaip su to sudaroti, ir kaip ta gėda, kaltė irgi iš tikrųjų įtakoja tą mūsų pasitikėjimą savimi. Arba, sakant, nepasitikėjimas savimi iššaukia tą gėdą ir kaltę. Tai va, tai tiek šiam kartui, šiam vakarui, gražus vakaras, gražaus vakaro ir galbūt pasivaikščiosite, pasivažinėsite dviračiu ir tada susitinkam kitą ketvirtadienį.